Nors jau darasi vėsu už lango Lietuvoje, Berlyne atmosfera tik kaista. Po įspūdingų ir netikėtų aštuntfinalio baigčių prasidės ketvirtfinaliai, dar aukštesnis lygis ir šiandien aš, sporto komentatorius ir žurnalistas Jonas Lekšas, pateiksiu jums ketvirtfinalio prognozes. Pradedu nuo viršaus medžio, Ispanija, Suomija, pirmasis ketvirtfinalio susitikimas. Galima sakyti, jog abi komandos aštuntfinalio etape pateikė sensacijas, staigmenas, nors ir prognozavau Suomių pergalę prieš kroatus. Tačiau vis dėlto Suomių pergalė prieš Kroatiją tikrai daugelį nustebino. Tuo metu Ispanai paruošė įspūdingą planą gynyboje prieš Lietuvos rinktinę ir galiausiai perlaužė mačą mūsų nelaimiai. Sergio Scariola tikrai rodė, kad yra genialus treneris. Tačiau mačiau, kad Ispanai dabar trina rankomis ir mato vėl patekimą tarp stipriausių keturių komandų. Nuo 2001 metų Ispanai jokiame turnyre nepraleidžia ketvirtfinalio etapo, bet Lauri Markkanenas yra šių laikų Suomių Dirkas Novickis, 43 taškai Kroatijos krepšį, ten jis sutvarkėsi ir darė, ką norėjo, su Dario Šaričiumi. Puikus matchupas atrodė buvo kroatams gintis prieš Lauri Markkaneną, tačiau Šaričius to nesustabdė. Manau, kad Markkanenas gali dar taip pat sužibėti ir su Ispanais ir manyčiau, kad šis čempionatas yra staigmenų čempionatas ir matau Suomius einant net iki pat ketverto, kad ir kaip tai atrodytų beprotiškai. Toliau Vokietija, Graikija, antrasis ketvirtfinalis ir manau, kad tai bus gražiausias ir sunkiausiai nuspėjamas ketvirtfinalio susitikimas. Abi komandos palieka puikų įspūdį turnyre. Galvoju, kad vokiečiai net ir gražiau žaidžia, kol kas labiau įtikinanti komanda, taip įrodė mirtininkų grupėje. Tuo metu graikai turėjo vargo su čekais grupėje, tiek su italais, tiek su kroatais, vargo iki pabaigos, bet Janis Antetokounmpo įrodo, kad yra tikras monstras šiame turnyre ir kada reikia komandai įjungia aukštesnę pavarą. Vokiečiai, kad ir kaip palieka man gerą įspūdį, Gordy Herberto idėjos, šio laikiškas krepšinis, atrodo visose vietose palime turi ką pasiūlyti, tačiau Janio Antetokounmpo faktorius, manau, kad graikų dievas išves Graikiją į pusfinalį. Trečias susitikimas Italija-Prancūzija, neįtikėtina, ką sukūrė italai aštuntfinalyje, nugalėjo mano manimu turnyro favoritus serbus, mačiau serbus užsidedant Europos čempionato karūną, tačiau nors ir prognozavau įtikinamą serbų pergalę, taip pat prognozavau įspūdingą Gianmarco Paceko šou. Šou net viršėjo mano lūkesčius, ką Paceko išdarinėjo šalia aikštelės, pašalintas per rungtynės. Ir po to tas jo sugrįžimas fenomenalu parodė italai, ką reiškia krepšinė širdis prieš visokias statistikas, prieš visokias prognozes. Tačiau dabar jie sutinka prancūzus, kurie išsigelbėjo neįtikėtinai prieš Ergino Atamano turkus. Ir galvoju, kad tas išsigelbėjimas juos turėtų vesti link ketverto. Dabar turėtų jie užsidėti didesnius antpečius, nors ir neįtikina jų puolimas. Prancūzai demonstruoja vieną geriausių gynybų Europoje ir manau, kad italų žaidimas labai stipriai priklausantis yra nuo puolimo. Serbai davė per daug erdvių Nicolo Meli, Marcos Pisu. Tuo metu prancūzai turi visose pozicijose ginklus, kaip stabdyti italus. Ir manau, kad prancūzai yra vis tiek solidesnė komanda, užtikrintesnė ir galime juos matyti būtent ketvirtį. Slovenija, Lenkija, paskutinis ketvirtfinalis ir galvoju, kad čia mažiausiai intrigos turėtų būti, bent jau žiūrint taip ant popieriaus, nors šis čempionatas pateikė mums daug staigmenų, tie patys belgai įrodė, kad galima kovoti su Slovenija ir ten priešinosi daugiau negu tris kelnius, bet mano nuomonė net Belgija yra solidesnė ir labiau sukoncentruota komanda negu Lenkija. Jų rezultatai Lenkų yra nuostabus, pirmą kartą šiame tūkstantmetyje pateko tarp aštuonių stipriausių Europos komandų, bet atrodo, kad rezultatas yra geresnis nei rodomas žaidimas. Labai daug komandų yra priklausoma nuo AJ Slotterio ir Mateušo Panitkos. Tuo metu slovėnai, kaip bebūtų, turi Luką Dončičių ir nematau, kaip galėtų jį sustabdyti net ir bendromis pastangomis. Nors Mateušas Panitka yra vertinamas dėl savo gynybos, slovėnai, manau, kad užtikrinčiausiai iš visų keturių ketvirtfinalių žengs į ketvirtą. Šiandien prognozė tiek, ketvirtfinalį jau antradienį ir trečiadienį susimatysime dabar ketvirtadienį po jų prieš pusfinalio etapą, kur lygis tik auks, belieka palinkėti dabar gražaus krepšinio, šventė Berlyne tęsiasi.